Treneris su pergalė, trečias kartas nemelavo. Vat, ką tik prasitarėt, ne protokolė yra esmė. Kame? Norė, užsidėgime? Manau, pirma ir svarbiausia tai, kad šviežumas. Tikrai suprantu Lietkabelį, kokia šiuo metu pas jos padėtis. Ir mes turėjom šansą šito pasinaudoti. Ir manau, kad pasinaudojom. Aišku, Lietkabelis yra rimto lygio komanda, jie tą išlaikė ir parodė trečią ir ketvirtą kėlinį, kaip mums pasidarė labai sunku, kaip jie pradėjo lipti ant mūsų, kaip pradėjo išmušinėti iš derinių. Pasirodė, ką jie išmoko Europoje. Tai džiaugiuosi, kad pavyko atsilaikyti ir tom reikia pasveikinti komandą. Čia daug komentarų nereikia. Randai kalbą per įsilemę minutį, tai patraukė, kad pataikė labai svarbus momentus. Tai jo improvizacija, ar tai jūsų nurodymas lemiantis iniciatyvas? Čia yra jo darbas, kodėl šitoj komandai. Mes kenčiam dėl jo gynyboj tam tikrų momentų. Būkim teisingi, tikrai nėra lengva, bet puolime jis mums duoda daug ir ypač lemiamų momentų tai yra žmogus, kurio aš turbūt vienu labiausiai pasitikiu šiuo metu komandai. Treneri, keturias pergalės ir šiame sezone iš eilės dabar, ar net per anksti baigėsi sezonas? Mums trūksta, kaip ir sakiau, ketvirto rato. Yra kaip yra, toks jau tas sezonas, baigsis, darysim išvadas. Jau matot kitą sezoną gairės komandai? Kol kas negaliu atsakyti, nes aš nežinau, ar aš esu toj komandai. Norėtumėt kaip pratęs darbą čia? Žiūrėsim, reikia pabaigti šitą, liko susikoncentruoti į sekančias rungtynes ir pabaigti jas taip, kaip dabar mums vienas. Išlaikyti tą ritmą. Mes net dėl pozicijos dabar kovojam, mūsų yra kiti tikslai. Congratulations to Piano. No too much to say if you receive 30 points in second quarter in one moment from I think for 5 minutes they made try series 21-2. So we were not in the gym in that moment, so too many things to analyze right now. For sure we didn't need that before playoff. Like this, you know, we are not in good way. Treneris sako, nieko daug nėra, ką pasakyti apie mačą, kai antrąjį kėlinį praleidžiame 20 taškų, bet dabar tu pralaimėjimą matėme 2:21. Šiuo metu nesame aikštėje, šiuo metu turime analizuoti daug dalykų ir juos taisyti prieš prasidedant atkrintamosiom varžybom. All you guys look so tired after the workout game. What was one of the most important games last night? We should be tired. I mean, like I said, just locker room saying, someone pay us and we must be tired. But what for? What they pay if you are not tired? So this is not excuse. Pasimas buvo arba šiandien nuomas, mes taip turim būti vargę, bet kažkaip žaistume krepšinį ir gyvenimą.